BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Girdėsi? Sveiki atvykę į naują seriją, aš net nežinau, eksperimentų seriją. Antrą dalį su vandens nuotykiais. Mes patobulinam sistemą nuo praeito karto. Aš kuo esu laužiu. Mes nupirkom stipresnę virvę, mes pakeitėm ratlankius iš skardos į aliumą. Patys matot dabar savo ekranuose, kas atsitiko su skardiniu ratlankiu. Jį tiesiog suspaudė, kaip arbūza būna su gumytėm suspaudžia. Jis susikreivino ir pradėjo lėstis į suportą. Taip pat mes dapirkom naują draugą, tai mūsų bananas. Gaila ne geltonas, o mėlynas. Trijų vietų. Nupirkom stipresnę virvę, ne 5 mm, o 8. Ir dėja 8 mm virvės yra tik 300 metrų, nes daugiau ant ratlankio mes neužsiviniosim. Šiandien mažiau techniškų dalykų, o daugiau linksmybių. Noriu pasikartot, nekartokit patys to. Viską, ką pamatysit kadruose, atlieka profesionalai. Taip pat, mačiau jūsų visus komentarus, jums labai patiko, todėl nufilmuojam antrą dalį. Po praeito karto, po pirmos dalies, kojelė po biškį atsistato, bet vis tiek kažkiek skauda, būtent čia. Darius irgi biškį sutraumuotas, Deividui išvys šniūras per ranką praeitą kartą, a ne, prakiūro tau šitą. Prakiūro ranką biškį, vos nedingo operatoriai. Kaip supratot, šitoj serijoje mes tobulinimų tikrai pridėjom daugiau. Kreipinčioji atsirado, patogi, tvirta, įkalėm į žemę. Atsirado valtis, kad būtų patogiau plaukti į beveik ežero kitą krantą, nes virvės daug. Ir būtų greičiau ir maloniau, kad nereikėtų rankom į vidurį ežero plaukti. Tikėkime, kad liksim mes šiandien sveiki, nes šiandien Dariukas už vairo spaus maksimaliai. Tikėkime, pereisim į trečią bėgį. Daug iš jūsų rašė, kad ką ten baisaus, trečių bėgių pats pravažiuočiau. Tai manau, mes suorganizuosim tokį dalyką kada nors. Problema tame, kad kiekvienas turės pasirašyti lapą sutartį, kad jis neturi pretenzijų. Ir prašau, bandykit. O aš sėdėsiu už vairą ir spausiu trečią šaibą iki dugno. Gero žiūrėjimo, pasirūpinkit skanėstų, juoko dozė garantuota, mes pradedam. Dabar yra žiaurus vėjas, tai stipriai nepulgit dėl garso kokybės. Pasirūpinom GoPro, kaip visada, kad gyvos emocijos būtų. Kamera, valtis, lendam į valtį. Ir pamatysit jau dabar vaizdą nuo pačio starto, ko praeitoj serijoj nematėt. Ir taip pat pamatys ne tik nuo starto, o kaip vidury ežero mes pralekiam, kokiu greičiu. Nes ne visi įsivaizdavo greitį 60 per vandenį. Paus gazą po biškį. Virvė kažkas. Virvė? Virvė, matau aš, matau. Kiek liko? Sėkmės pirmas bandymas. Ai, jo, duok GoPro. Ble. Ai, nu, aš padau, palau. Ai, pagavau. Pirmas kartas, pasakiau, kad ne taip greitai būtų. Aš pasiruošęs. Deividas išplaukė. Bangos patys matot, vėjo patys jaučiat. Šiandien turėtų būti įdomiau, vanduo šiltas, dėkuoju Lietuvai už tokį orą ir dėkuoju kiekvienam iš jūsų, kas uždėjo laiką. Nes mačiau, kiek laikų surinkot, kiek gerų komentarų, kiekvieną perskaičiu. Ačiū kiekvienam iš jūsų. Be jūsų aš tikrai negalėčiau to padaryti, ką darau dabar. Važiuojam.
Važiuojam. Jau traukia. Matot, biškį virvę, žiūrėkit. Matot? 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 Kas atsitiko? Būčiau myręs. Jo, kažkas ten prisiviniojo vėl. 400 metrų virvės. Virvė ta pirkta, dabar nuo pat kranto, galima sakyti, iki kranto. Pirmi kartai tokie bandymui, todėl iš pirmo karto iškart viskas nesigauna. Bet matot, greitai. Gerai. Jis vos atsilaikė. Plyšo? Jo, plyšo virvę. Tai jungsim turbūt didesnį. Tą storesnį. Nu ir ką? Nu faina, mielo malonu. Baisu? Baisu. Bet čia buvo tik bandymas ir su plyšo virvę. Va tas gaila. Aš manau, baigiam šitos žaidimus su šią virvę ir pereinam iš kart ant rimtos. O ką sakyt? Vos ne vos išplaukėm nuo kranto, nes labai stiprus vėjas. Kuo stipresnis vėjas, tuo maloniau ir smagiau. Va, kaip jūroj, kaip palangoj dabar. Kažkas blogai viniuosis arba plyš dėl to, kad blogai viniuosis, tai mums teks vietu 300 metrų padaryti 200 metrų. Nes ant ratlankio 8 mm virvės sunkiai telpa. Tikėkime, viskas pavyks ir viskas bus gerai. Po katerių virvę. Po katerių. Atsargiai uždėti. Nu ką? Antras bandymas. Su didesnė pagalvė ir stipresnė virvė. Aš neturiu žodžių, karočiu, vos gyvas likau. 8 mm virvė ir didelis ratas atperka visas išlaidas emocijų. Dabar traukia daug greičiau ir minkščiau ir du saugiai laikais. Bet kaip tik dariukas atleido gazą, puh, puh per bangas ir galvą į vidų. Sekantis ekipažas, Benas, plauks su dviviečia pagalvė. Aš jau du kartus pralėkiau, išbandžiau, dabar užleidžiu vietą sekančiam personažui, kad jis tik nesusilaukė. Mes pasirašėm dokumentus virtualius, kad jis pretenzijų neturės. Prašom, greitis geras, greitis apie 60, antrų bėgių iki dugno. Virvė laiko, reiškia reikia spausti dugną. Manau, serija jau įsibėgėjo, malonu matyti antroji daly, bet dabar biški informacijos. Kaip jūs žinot, pirkdami automobilius, jūs galit sau padėti įsigyti patikrinimą ir patikrinti automobilį su Car Vertical. Kainuoja nebrangiai, o padeda labai stipriai. Sužinot automobilio rydą, sužinot ar buvo avarijose, iš kurios šalies atvyko ir kokia automobilio komplektacija. Argi čia neidealus dalykas? Jūs galit ne tik patikrinti automobilį servise, arba apeit su draugais, bet ir pasinaudot tokią lengvą programėlę, o su nuolaidos kodu ROLANDAS jūs gaunat 20% nuolaidas.
būkit su Car Vertical ir būkit saugus. Gero žiūrėjimo, o mes lekiam į seriją, nes čia bus crazy. Šimtų kilometrų per valandą. A? Jis. Jau N kartas. Plaukiam su vienviečio pagalbe. GoPro, gyvus kadrai. Paskutinį kartą, kai užsiminėjom šiuo vandens sportu, jeigu tai galima vandens sportu. Gerai, vandens pramogom. Tai baigėsi nesėkmingai, verčiausi ir pirmas kontaktas buvo su veidu ir turėjau nemenką mėlynę ant akies. Tai šiandien po pertraukos grįžtų ir šiek tiek toks lengvas toks yra. Baimė yra tik čia. Važiuojam. Važiuojam. Šok. Kamera veikia, viskas veikia. Time is on
Kažkas prieš plaukimą sakė, geriau nusim batus. Tai jūs nusimti batus, tikrai. O, matau. Žodžiu, viena rankoje kamera, kitai batas. Plauks labai lengva. Noriu pasakyti, kad nedarykit, nekartokit to. Ir mes šiandien baigiam tik dėl blogų oro sąlygų, nes normaliai nematai nei virvės, nei kranto, banguoja, šokinėja tas bananas, tabletės, labai pavojinga. Kol mes nenusukom galvos, dėja, šiandien yra taip. Na, mes ir esam serijos pabaigoje. Ačiū visiems, kad žiūrėjot. Malonu, mačiau, kaip stengiatės, uždėjot laiką praeitoj serijai. Taip pasikartosiu, paprašysiu padaryti to paties. Uždėkit laiką, prenumeruokit kanalą ir pasidalinkit šią seriją su draugais. Tegul ją pamato kuo daugiau žmonių. Ką mes turim? Turim tai, kad buvo gan sunkios oro sąlygos. Mažai mes kadrų įdėjom iš tų oro sąlygų sunkių, mažai parodėm, bet patikėkit. Lietus, vėjas, biški saulytės išlenda, spėjom kažką vieną kartą nufilmuot. Šalta, šlapia, vėl lietus, vėl vėjas. Ir vėjas ant tiek stiprus, kad pakilo bangos ir mūsų sistema iš vis beveik neveikia. Taip traukia, bet pavojingumo lygis iškart pakyla. Tai galima įrodyti va pabaigoje ir va. Manau, baigėm mes mūsų idėją, pabandėm, parodėm, aš nenoriu, kad jūs susižalotumėt. Tai nekartokit, to nedarykit, pamatykit, parašykit savo nuomonę komentaruose. Ačiū labai, kad buvot kartu. Iki sekančios serijos draugai, o sekančios serijai jau normalus automobilis arba automobilio kontentas ramus, be pavojingų veiksmų. I know I've been quiet for a minute, I've been grinding still in it, I've been counting these digits, excuse me. I know I've been quiet for a minute, but I'm back on my business, if you see me, don't trip, just excuse me. Wrong if I do.